Sveiki mokiniai, pamokos tema – įvairiapusiškai lavinti fiziškai, grūdinti, ugdyti ištvermę. Pamokos užduotis – sveikuolių mankšta. Imitaciniai žaidimų pobūdžio pratimai. Milžinai nykštukai. Milžinai – pasistiepti, nykštukai – pritūpti. Nendrių siūbavimas. Pasilenkti į šonus. Malkų skaldymas. Mostai rankomis žemyn pasilenkiant. Vežėjo mankšta. Mostai rankomis kryžiuojant jas prieš krūtinę. Plaštakomis siekiant pečius. Boksininkas. Rankų tiesimas ir lenkimas imituojant boksininko smūgį, stovint ir bėgant vietoje. Malkų pjovimas. Stovint porose, susikibus kryžmai rankomis, jas pakaitomis lenkti ir tiesti. Bėgimas ratuku, aukštai keliant kelius, pašokant ir panašiai. Žaidimas benamis kiškis. Vienas žaidėjas skiriamas medžiotojų, o kitas kiškiu. Visi žaidėjai išsiskirsto aikštelėje ir apibrėžia aplink save ratuką. Kai sprunkantis nuo medžiotojo kiškis įbėga į bet kurį ratuką, nuo medžiotojo bėga ratuke stovėjęs žaidėjas. Kuris geriausias medžiotojas ir vikriausias kiškis? Šuoliukai šaudyklė. Lygioje aikštelėje pažymima 3, 5, 10 metrų atkarpos. Po signalo žaidėjai šuoliuoja abiem kojomis ir taip grįžta 3 metrus, o vėliau viena koja šuoliuoja 5 metrus ir dideliais žingsniais nuo kojos ant kojos 10 metrų. Kartoti 2-3 kartus. Galima palenktyniauti. Tolygus bėgimas kiekvienam parankia sparta vietovėje 3 minutes. Po bėgimo galima ramiai pavaikščioti, atsipalaiduoti. Futbolo žaidimas sumažintoje aikštelėje be vartininkų. Mergaitės ir berniukai žaidžia atskirai. Ritmingas ėjimas ratuku stovint voroje po 2. Skaičiuoja mokytojo paskirtas mokinys. Ačiū už dėmesį, mokytoja Lina.